Kadarėlos purvynėlis, čiūdurų diralala, vėlė graži margužėlė, vaikų kūpailėlė. Dainas traukianti Ieva tik atšventė 107 gimtadienį. Ji yra seniausia Klaipėdos rajono gyventoja. Vačku dirbau. Kodės kaime. Etapai verpti, rausti, mokėjau, išsiūti, mokėjau, vasku mokėjau dirbti. Bet jau dabar, kur čia pamatys. Ačiū dabar. Senjorė stebina ne tik guvumu, bet ir puikia atmintimi. Vos 6 mėnesių tėvo palikta Ieva, kaip mat išpyškina jo adresą Amerikoje, į kurį kadai su mama siūsdavo laiškus. Mama taip taus mane, o aš rašydavau. Na, išrašydavau tėvelio laiškus. Tėvelis su jo parsiu savo atgal vėl. Bet matėt savo tėvelį? Ką? Ar esat mačiusi tėvelį? Patėvelį. Nutraukuoti apnesam batys. Nutraukelį parsiuotis doktoriam nutrauk. Tik mamos augintai ilgamžė senjorė baigė 3 klases. Toli vokščių turėjim į rūdai saimti, štai šaltą žemą, kojis balsas šlapis mums pavėsit nušalinus. Dam leidė paskelti. 107 gimtadienį atšventusi Ieva dar iki šiol deklamuoja mokykloje išmoktus eilėraščius. Kur pažvelgsi visą valtą, gal saulę kartą šaltą. Buvo paš eilėraščių, į mokyklą jau buvo pirmoje eilėraštininti. Visą eilėraštį mokėjau. Senjorė gyvena prižiūrima anūkės ir pronūkio. Tremtį išgyvenusi senjorė dar iki 100 gimtadienio su kojos protezu ravėjo daržus, prižiūrėjo ūkį, mynė dviračiu. Nesiskundžia sveikata iki šiol, nevartoja jokių vaistų ir negali atsispirti saldumynams. Saldumo? Nu kas tau namieks į vogą? Ką man pareiš iš torgaus, tai teisiau į krepšį. Taip ir jūs dabar. Taip. Saldumynai su anūkom, pizza, kola, kebabai. Ir jei, žiūrėkit, sriubos tikrai nereikia. Tai tokia šiuolaikiška močiutė. Žiūri, pasižiūri, kodėl vaikštot su suplyšusiom kelnėm, neturit ką apsirengti. Nu, tokiu, nu, nelabai jau mėgsta. Bet jau pati mėgsta puoštis. Registrų centro domenimis Lietuvoje seniausias gyventojas 112 metų sulaukęs palangiškis. Iš viso perkopusių 100 metų yra per 200 senjorų. Ilgamžiškumu pasižymi moterys. Reporteriai Gintarė Butkienė, Klaipėdos rajonas.